Kaip praėjo rinkiminė kampanija? Rinkiminė kampanija buvo inteligentiška, rami. Aš galvoju, kad byloje padaryti darbai, o ne tas mėno intensyvios veiklos čia. Gal galit pabandyti prognozuoti, kaip atrodys naujasis Seimas? Kas daugiausia gaus, kokios politinės jėgos sudarys koalicijas? Aš galvoju, kad visų pirma, liberalų sąjūdis iš tikrųjų turės labai daug balsų. Į trejetuką manyčiau jai socialdemokratų partija ir darbo partija. O dėl koalicijų sunku kalbėti, nes šiaip žiūrint į visą partijų spektrą dalyvaujantį rinkimuose, aš manau, kad netikėtumų Lietuva šį vakarą sulauks. O kaip galvojate, kaip žmonės pasakys dėl referendumo? Aš dėl referendumo galvoju, kad pasakys ne. Kaip praėjo rinkiminė kova? Na, beveik, sakyčiau, korektiškai, nežiūrint kai kurių smulkių tokių išsišokimų prieš mane. O šiaip tai iš, žodžiu, kažko ypatingo nebuvo. Kaip galvojate, kurios partijos pateks į Seimą? Na, tikiuosi, kad pateks didžiausios partijos, tai Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionės demokratai, socialdemokratai, na ir, manau, darbo partija ir Tvarka ir teisingumas. Kaip, ką manote, kaip žmonės balsuos referendume? Ir kaip jūs balsavote? Aš balsavau teigiamai už tai, kad mes išliptume iš tos energetinės dobies ir tikiu, kad žmonės supras ir taip pat balsuos teigiamai. Kur lauksite rinkimų rezultato? Na, tikiuosi, kad va, dabar tai važiuosiu į Vilnių, bet tai asmeniniais reikalais. Tikiuosi, kad vakare lauksiu rinkimų rezultatų namie ramiai, su šeima. Taip, taip. Gerai, ačiū, sėkmės. Kaip praėjo ši rinkiminė kampanija? Na, jinai buvo aktyvesnė negu 2008 metų, vien tai, kad jau buvo daug leista reklaminės medžiagos per televiziją, tai yra klipai, ji tiesiog buvo spalvingesnė. Džiugu tai, kad pradėjo grįžti diskusijose prie programinių nuostatų ir manau, kad diskusijos Lietuvos ryto televizijoje tikrai buvo naudingos žmonėms. O šiaip taip, kaip visada, visą laiką būna tam tikrų įvairiausių niansų. Kaip galvojate, kurios partijos pateks į Seimą? Pateks darbo partija, socialdemokratų, Tėvinės sąjunga krikščionys demokratai, liberalų sąjūdis ir Tvarka ir teisingumas. O dėl kitų yra klausimas, priklausys nuo to, koks aktyvumas žmonių bus ir taip toliau. Kaip galvojate žmonės, kokią nuomonę išreikš referendume? Sunku pasakyti, bet pagal bendrą nuotaiką, kiek mes turime informacijos iš tyrimų, tai žmonės pasisako daugumoje prieš. Bet na, kaip jūs norite? Na, balsavimas yra slaptas. Šiaip Seime, balsuojant už įstatymus, aš nejau balsuoti, tai reiškia pozicija mano buvo prieš. Kur lauksite rinkimų rezultato? Na, iki vakare būsiu Ukmergėje, o arčiau vidurnakčio teks vykti į Vilnių, nes vyksta dar televizijos laidos ir dar prašo dalyvauti. Ir rytoj ryte, jau labam ryte, taip pat turėsiu būti televizijoje.